štai truputėlį atsipalaidavome, galėsime pereiti, kaip sakoma, prie platforminio armonikos ansamblio dainų. Štai jūs stebite koncertą ir jums atrodo, kad jau viskas labai sklandžiai vyksta. Scenoj gal ir sklandžiai, bet štai užkuliuosiuose du solistai susipyko, nežino kuriam ant kurios platformos į sceną išeiti. Ir neišeis tol, kol aš visko neįsiaiškinsiu. Turiu įsiaiškinti, ar yra salėje nors viena netekėjusi. Tai yra. Rankas pakelkit, kad aš žinočiau. Va, matau, netekėjusios nedrąsios, matyt, todėl ir neišteka. Gal tai paklausiu, ar yra norinčių antrą kartą ištekėti? O? Negi pirksi katę maišę, ar ne? Sutarkim šitaip. Norinčioms ištekėti pirmą kartą dainuos pats gražiausias Vilniuje ir pats apvaliausias armonikos ansamblyje, ko gero jūsų pats mylimiausias solistas, Jonas Valuckas. Labai gražiais garsais vyrai pasitiko Joną Valucką, bet Jonas Valuckas labai gražiai šypsosi ir nusišypsau Jonai. Matyt, dėl to šypsenos ir pirmą kartą norėjau iš jo ištekėti. Norinčiams ištekėti antrą kartą dainuos Ramutis Tarsvariūna. Šypsena truputėlį vabėlyščia, bet ką jau dėlysiu. Na, o nenorinčiams ištekėti, aš nedainuosiu. Girdėsite dainą, po kurios vieną iš solistų galėsite vestis į civilinės metrikacijos biurą. Stasio Liupkevičiaus ir Viliaus Baltrėno seserėlą po žvalgais. Na, o aš labai prašau atkreipkite dėmesį į dainos pradžią. Žinote, šie metai pagal horoskopą arklio metai, todėl dainos pradžia truputėlį arkliška. Arklį vaidina arklio draugas Algimantas Klimka. No!